kick. Varyk, Deiv. A girdė Ramūnai, palauk tu jo, gerai? Ką? Palauk jeigu ką. Ką tu? Palauk, sakau, Deiviaus. Ašuoki, Deiv. Aš noriu filmuoti jo, supranti. Žiūrėti, neįvirtų jūsų fotoparatą. Ne, ne. Duos mano. Jok, filmuok. Einam tenai, skur. Pasiimt. Tu greičiau parplauki, negu kol pareini, žinai. Ką? Greičiau parplauki, negu kol pareini. Nu, kaip Deividai. Normai. O tipės, aš jūs pakeliuotas nepribėgau. Buvau taip, žinai. Imk, gaunėsi. O, blėt. Visai faini. Tik reik parplaukti ilgai, blėt. Dabar labiau pavargau, negu nuo ten plaukdėm. Nepojas ir paliukų mums. Ar nenusimušai rankų? Viski. Aš tu kurį... Tu pasileidęs krantą taip. Na tai. O jik, ne? Ne, ne, tai rankas turiu taip laikyti. Aš visi kurą tai. Ne į baseiną šokiai. Bet dabar labiau pavargau, negu iš ten parplaukti. Bet tai aukti, supranti, žinai. Sakau, 30 metrų tai mažiausiai ir. Tai jis batas nusėjame. Ką? Iš tikrųjų, tu plaukti, ne?